Labas rytas visiems iš sekmadienio. Vakar buvo šeštadienis, Turgelis, nu, šiandien sekmadienis, kaip sakiau, pat anksti važiuosiu. Tai ką, teko keltis ir užsukti. Jau matau, šiandien ir šviesų. Aišku, anksti atvykęs aš, žmonės kraunasi. Na, prasieisim pro sekmadieninį turgų. Aš visada pradėjau nuo mažesnio, išsiresnė pusė. Muzika groja ir viską, nu, einu aš į kitą pusę pasiduodu. Kad ar matosi, dar irgi tik tai kraunasi žmonės. Vagonėlį. Vagonėlį pasiečiu. Ой, кокер. Šiandien kai sekmadienis, tai turgui nelabai koks sudėstis. O šiandien ir Dainiaus kebra yra atvažiavusi. Vakar vėlai buvo, sakė, 11 valandą. Stovėjo laku dabar į mašiną pistoleto. O žmonė vakar nelaimė, sakė, kitas ratas, kas ten sulūžęs buvo, už tai jie vėlai atvyko. Ir liko prekiauti. Sekmadienį Kaune, nu kainą prasižiūrėsime. O Vilnius kraudinėjasi. Ja, pažiūrėsim, ką vilniečiai turi. Nieks nekrenta į akį iš vilniečių. Einam iki Dainiaus pasižiūrėti. O jeigu po 10? Įsikrovė, viską jau jie šiandien. Va, kiek rutuliukų, deku. Va, visko kiek čia pas jos. Ir rūbų yra, ne vien visko. Aš jau apėjau, pažiūrėjau biškims. O, S5 perka. Va, štai koks yra tas S5. Su integruotais žaidimais S5. Perkiu skaitelių. Viską. LCD ekranų. Ne, ne, o, tai išeina. O čia va vidurį. Pagrindas toksai turgus tuščias. Šrumų. Nu, bet pagal vakar ir šiandien palyginus, tai turgu šiandien varganas. Kultūros, technikos. Tuščias. Šiandien ir vagonėlis geltonas atsidaręs. Dirba.
Galim prieiti pasižiūrėti. Miškį turi ir žaidimų pasivežę šiandien. Ten įdomu. Va štai kokį va Sego žaidimų jisai atsivežė šiandien. Yra va šiandien viską. Trumpai pasipafilmavau, nes muzika paleista, groja, kad nebūtų man copyrighto. Tas jau visada viskas nors išlenda. Bet va Sego žaidimų kokį papildymą atsivežęs, va vagonėliai. Jau irgi palapinės jau atsidarytos viską. O iš geimingo pusės, va tik tai vas vagonėlį. Daugiau nieko. Variato. O prekės tos panašios visada. Visi žmonės. O, jau ir veliko mūsų prasideda prekės. Gumbai. Nereik ne gumanų, va, vieto yra. Apėjau turgelį šiandien greitai. Einu link mašinos. Žiūriu kažką jau pasiėmęs, kad nereiktų tampytis. Pasidėjau mašinoj. Na ir parodysiu jumką. Aišku, ne iš geimingo pusės sumedžiojau. O, atidarau savo valydą. O, va, štai va guli, ką šiandien man pavyko. Na, čia bus mama ateina, jos vaikų muzika. Paltininė, o. O, tavo instrumentinė grupė Zodiac. Opo. Va, kainavo net 2 rublius 15 kapeikų. 81 metų. O lietuviška 9 metų irgi kainavo 2 rublius 15. Metų nematau. Na ir iš savo jaunystės laikų va ryčia poverį grupė. O irgi kainavo net 3 rublius 50, 85 metų. O va, toks mano šiandienos pirkinukas. Ir ką, žiūrėjom namo, kavos gerti.